Tai šiandien prie vieno stalo sėdime pasidėję po stiklinę mineralinio vandens su dimeriu ir viršilą. Tai kaip sekasi ruoštis artėjančiai kovai? Sunkiai, dirbam daug. 2 treniruotės į dieną kartais nedarau. Šiandien irgi važiuosiu į Vilnių dar sportuot. Žmonės patys rašo, matai? Labai tas nemėgsta, pasirodo, visi nori padėti man. Patys rašo, kad teik pasportuot su mumis. Tai va šiandien irgi važiuosiu į Vilnių, kai rankiai bus. Tai va, dirbam kiek galiu. Kairė rankis, čia užsivedė tą diskusiją spaudos konferencijoje, ar ne? Gąsdinas man, kad kairė rankis. Iš tikrųjų, nesi labai parankus, ar ne priešininkas? Niekam nesu parankus, nes kairė ranka vis tiek tolimesnė. Priekinė visą laiką dažniausiai dešinė rankiam sunku. Bet po to tu dešinė rankis. Aha. Tai sunkiau vis tiek. Kairė pusė vis tiek yra taip nelabai paranki. Čia visada tai buvo, iš tikrųjų, boksas. Visą laiką ne tik pas boksas, mus, ir visur, visada, jeigu boksininkas vienas kairė rankis, kova visai kitokia. Jau ten yra niuansų. Jeigu du kairė rankiai, kur aš kovau su Timu, du kairė rankiai, taip, ten nei jam, nei man nepatogu, ta prasme, abu ant stiprių rankų ir sukamės abu ratu viens paskui kitą. Galite visą laiką žetoną mesti, kas su kairė, kas su dešinė. Žinokit, nieko nebus, čia labai nepatogu bus kovoti, turime mesti žetoną. Dėl publikos. Viršila kairė rankis ir dar aukštesnis. Aha. Bet tu sakė patirties turi, ar ne? Nes dažniausiai visi taip mano priešininkai aukštesni. Ir net kai jaunystė, kai dar boksodavau su biški rimčiau, tai visada irgi tai būdavo. Aš visada sverdavau panašiai kaip jie ir visada... Ir Lietuvai aplamai aukštesni negu armėnai, tai čia nieko keisto. Mano ir paskutinis rimtas priešininkas Anglijoje irgi buvo tas aukštas, 1,9 m kažkur. Tu 9,4 ne kažkur? Ok, tai panašiai. Tai, žinai, nieko labai keisto, žinai. Tik šiuo atveju du viename. Ir aukštas, ir kairiarankis, žinai. Čia jau reikia specifiškai prieiti prie viso šio reikalo. Remiga, dimeris žemesnis ir dešiniarankis. Turi patirties jau? Turiu, daug turiu patirties su dešiniarankiais. Bet su armėnais neturi patirties dar, matai? Aš tai su lietuviais turėjau daug patirties. Su armėnais neturim, turėjau. Šašlykų gausi prieš tai, žinai. Turiu, Kaune draugą gerą armėną, šašlyko pas jį nuvažiuoju. Vilniui? Kaune, čia. Kaune. Šiaip mėgstai Granas, taigi turėtum žinot. Tai jis mano kaimynas. Mes augom vaikystėje ir po to į tą patį šūlį. Maladės bičiukas pas jį skanų šašlyčiokai prie bazės. Jo. Bet šiaip, pavyzdžiui, kai valgai pietus, stengiasi prisilaikyti armėniškų tradicijų, kad man skanus tas sriuba tokia turi būti. Kokia firminė armėniška sriuba? Viskas paprasta. Rytais kiaušinienė avižų košė, per pietus ryžiai, vištiena, daržovės. Kiekvieną dieną 10 metų viršų. O kaip tu toks masyvus tada, jeigu taip valgai? Vakarais čytinu. Neužbaigiau šitą pokalbį. Vakarais valgau belenką. Aš pusę dienos sveikai gyvenu, vakarai jau belenką. Bet dabar jau valgau varškę vakarais. Dabar biškai noriu nusimesti. Turi 2 asmenybės. O kaip tu svorį tau padarysi? Ok, jo, tai aš dabar 9 sveriu. 9? Jo, ir dar mąstau nusimesti porą kilų. Kad judėti būtų lengviau. Reikės. Remiga sakė... O kategorija, ta prasme, galima taip mesti svorį, jeigu mes susitarėm už 9,2. Tai iki 9,2. Nėra taip, kad tipo... Iki 9,2. Man atrodo, iki 9,2. Negali 9,2. Virš negali. Taip, virš negali. O kiek tu sveri dabar? 9,5. Ok, netoli. 3,5. Aš tai galvoju, mes su Viršila kalbėjom, kad jis labai... Kadangi sportuojantis, labai gerai pasižiūrėjo tą svorio metimą, kad nemesti paskutinę savaitę, kada tu jau ten viskas jau šnieriško mesti. Bet palaipsniui, po truputėlį... Čia protingiau. Jo. Protingiau, nes kūną mažiau šoko. Nealinu savo organizmą, nes paskutiniam dienom, jeigu meščiau svorį, tai visų pirma išeičiau be jėgų, silpnas, o noriu išeiti pasiruošęs maksimaliai, kad jeigu pralaimėčiau, žinočiau, kad atidaviau visą save. O jeigu laimėsiu, tai žinosiu, kad gerai dirbau ir tiek. Žiūrėkit, truputėlį įsivertinę vienas kitą esate turbūt ir video pasižiūrėję, kaip vienas ir kitas boksuojasi, kokias matote savo stipriasias pusės prieš priešininką. Aš Dimerio nemačiau kovų, niekur nerandu. Randu tik tais štangos kelnojimus visokius, kovų nelabai mačiau. Mačiau tavo kovas tik tais prieš 13 metų, kur yra YouTube'ai. Jisai specialiai nededa, jisai specialiai. Neslėpiau. YouTube. Pas mane Facebookas ir Instagramas labai atviri. Aš ten daug ką metu. Tai yra šiaip biški, yra porą kovų. Bet tai sakai 16, turi tik porą kovų turi? Filmanas? Ne, tai 16 tik šakboksą. Dar būdavo kickboksą vieną, ten Muay Thai vieną, MMA vieną. Tai bet šitas šakboksas kiek metų tau jau jį judė? Nu, 2012, tai 13. Bet aš dariau breiką, kai štangą stumdžiau, kas 5 metus visai nesboksau. Ir breiką šokai? Ne, breiką nuo šakbokso. Juokauju.
Paskutinę kovą kada turėjai dabar Svatę? Jo. Bet aš ten rimtai nežiūrėjau, nes taip ir nebuvo ten labai daug laiko pasirodžiau. Aš su Remiga kalbėjau, kad tu kaip ir laimėjai pirmam raunde šachmatais, bet sakai, einam pasiboksuoti. Nes mano tikslas buvo išeiti ten ir prareklamuoti šachboksą. Ir jeigu aš pis laimėjau ant šachmatų, tai kokia čia reklama? Mes šnekėjom pirmai prieš tai, kad ta prasme iš viso aš nežinau taisyklių, pasirodo, jeigu tu šachmatuose laimi, tau nebereikia įti bokso. Aš galvau, tau bet kokiu atveju reikia kapotis. Ne. Bet per konferenciją irgi aš nekėjau momentą. Jo, tai kurioje pirmoje srityje laimi, dėl to ir baigėsi kova, nesvarbu kur. Tai ir iš to tai nebūna, kad prasideda nuo bokso. Ne. Visą laiką nes gali būti šachmatų nebūt. Žinai? O šachmatuose labai retai, kada baigėsi pirmam raundui. Taip, nes kiek 3 minutės skuba. Jeigu nebent priešininkas skuba baisiai. Okay. Tai jis tada gali greitai ir pralošti. Bet tie, kurie žino apie šachboksą, tai jisai išnaudoja tas 15 sekundžių. Bet jeigu tu... 15 sekundžių. Tai vienam įimų 15 sekundžių ir tu po to vėl lauki, kad tu turėtum daugiau įimų ir bent jau būtų bokso raundas, jeigu tu esi boksininkas. Jo, bet jeigu tu geras boksininkas, tai tu gali vilkin laiką. Jeigu, pavyzdžiui, aš dabar eičiau, tarkim, įsivaizduokim, aš irgi einu į tą šachmatų boksą, ne? Bet aš esu geras boksininkas, tarykim, bet nemoku tai šachmatais. Aš galiu tiesiog dėlioti lėtai, pabiškai, bet tai praeis laikas. Iki 15 sekundžių, vienas įimas. Vienas 15 sekundžių ir laikroduką tau. Bet per kelis įimusgi negali padaryti šachmato. Gali. Per kelis įimus gali padaryti. Jeigu priešininkas labai žalias ir jeigu tu žinai, ką daryti, gali. Bet dažniausiai tos triukus, kur 4 įimai, 2 įimai visi žino. Ir vadinasi vaikiškas matas. Nes vaikai dažniausiai daro, kai išmoksta. Tai jo, boksininkų esmė išgyventi bent raundą, dažniausiai norim 2. Yra net dabar jau specialiai tokie opening vadinasi, kai tu pradedi žaidimą. Tai su to openingu tu gali vieną raundą 100% išgyventi. Tu padarysi 8-9 įimus, kur tau niekas negres. Jau iki to lygio dėjo, kad jau ruošia boksininkus va taip. Suprantate? Anksčiau tai nebūdavo daug maž, tai žinom, kad reikia daryti centrą, išvystyti figūras, ten rokiruoti, saugiai viską. O dabar jau yra tokių net dalykų, kur tikrai vieną raundą išgyvens. Va dabar buvo pasaulio čempas Armenijoje. Ir ten vienas buvo profesionalus boksininkas, aš nelabai suprantu, kodėl leidžia, žinai, jeigu gerai profesionalus šachboksas, tai gerai, nieko prieš, bet ten leido, jisai turėjo 3-5 ar kiam kovų, boksą, ir jisai šachmanuose žalias. Tai jį primokino, jis taip ir vieną kovą taip ir laimėjo. Tai prasme, kad jisai išgyveno raundą. Antram raundui iš karto nokautą šovė. Bet čia nesąžininga. Jo, nesąžininga, aš ir sakau, kad nesąžininga, tikrai. Nes ten tam šachbokse nėra labai daug tokių, žinai, profų. Nes nauja sporto šaka, žinai, nėra, kad labai įsivyščius. Aš įsivėliau iš tą irgi dabar, kad Remiga man padėtų reklamuoti šachboksą. Sakai 22 metai, tai nėra nauja sporto šaka. Jo, bet patikėk, manim labai lėtai eina, žinai, vis sponsorių yra sunkiai patikė šitą idėją, žinai. Kiti nesupranta galbūt kažkas. Pats pagalvok, ar žmonėm įdomu stebėti, pavyzdžiui, kurie susirenka į areną, ką jūs ten dėliojat, jie nemato, ką jūs ten dėliojat. Yra ekranas, mato. Bet ne visi supranta apie šachmatus, teisingai. Tai Anglijoje, pavyzdžiui, kaip tas konceptas vyksta, kaip šou. Ten ateina žmonės pasitūsint. Pažiūri tokį eventą, geria, ten yra šokėjai, ten, vienu žodžiu, padaro šou. Taip. Kokiai, pavyzdžiui, anksčiau Vokietijoje, tai būdavo profesionaliau, ten, tipo, žinai, ten bando lygiaverčiai, žinai. Vienu žodžiu, visai čia, kiekviena šalis skirtingai. Anglija iš vis labai didelį šou daro. Aš buvau influencerių kovas nuvažiuoti pasižiūrėti, tai ten... Pas tą Kiesai gal? Kiesai. Jo, pas Kiesai kovojo prieš Tommy Fury ir Loganas Paulas buvo amerikietis, tas Loganas Paulas kovojo. Dylan Dennis. Jo, tai nuvariau tą renginį pasižiūrėti. Tai kažkas kitokio, Lietuvoje tokių dalykų nesumatęs. 23 000 galbūt žmonių buvo, arena šniojo, ten atsistojo. Aišku, ta prasme emocijos. Ne, ten buvo kosmosas ir žmonių daug, bet visi, ką atkreipiu dėmesį, labai alų geria, taikiais kibirais ten. Kad paskui kiek tu eisi ten grūsės per visus pirkti. Matai, kad renginys kosmiškai ilgas. Mes su Dominiku buvom nuskridę ten nuvarėm, ta prasme, ir sėdėjom 9 valandas. Ant vieno šono jau taip sėdė, ant kito šono taip sėdė, nueina jisai nuperka kokių ten traškučių dar kažką, tada aš nueinu ten, o Jėzus Marija, ten 9 valandas susidėti renginį. Po kiekvienos kovos pusę valandos pertrauka, nes visi varo alų pirkti ten eilės, bet didžiausios ir panašiai. O jūs nuo pat pradžiuojat? Nuo pirmos kovos atvarėm, jo, iki aš dažniausiai taip nedarau, nes labai daug eilės reikia laukti. Žinai, pirmos kovos vėliau įeini, pirmos kovos. Tada, kai mes buvom, o Jėzus, ten tokie geri pirmos kovos geros buvo, kad palyginti tos, kurios jau tie influenceriai, alė, tie didėjai, nublanko prieš tas kovas, nes ten jau taip atsikalė gerai, o tie, taip buvo daug iš jų tikėtasi, o žinai, kai nuvažiai pasižiūrėjai tenai,
nebuvo to, ko norėjai. Viskas. Su Viršila kalbėjom, sako, dabar labai dirbu ties ištverme. Ties ko dabar dirbi tu, Dimeri? Irgi ištverme, ne? Taip, čia numeris 1. Manim. Aš štangų nebekilnoju nieko dabar stengiuosi, kiek galiu maksimaliai išmelžti save. O kas sekas geriausiai salėje? Turi firminę kombinaciją kažkokią, kur sako treneris ar ten koks sparring partneris, sako. Na, žinai, ta firminė kombinacija, jinai prieš vieną priešininką paina, prieš kitą nepaina. Bet tai turiu aš jų daug prisiruošęs. Bet aš žinau tiksliai, kai nueisiu ringą, aš pusę iš jų užmiršiu. Taip visada būna, bent jau man. Bet manau daugam. Tai ir intuityviai dirbu. Man tai nėra taip, kaip robotas pagal ABC varai. Turi būti ir intuicija, turi pasitikėti. Bent jau aš. Taip, manau, kad čia būtų. Kaip tu turi? Su šito sutinku, aš irgi, ta prasme, būni pasiruošęs kažkokį planą, bet kaip nueini, ta prasme, man viską pamirštu, matau tik tais priešininką, ir tada jau žiūriu pagal jį, kaip jisai juda, kaip jisai atakuoja, tada jau būtent taip susidėlioju mintis, bet nėra taip, kad man kažkokia grinai, kad ateisiu, būtent šoninis, apatinis, kairys ar dar kažką tokio nėra dalyko. Aš matau, visą laiką sprendžiu, kaip varžovas juda. Matau, jisai mane puola, gerai, ateik ant tos rankos, nepuola, tai nuo to viskas priklauso. Kovos metu salėje būna, reiškia, kiekvieno iš jūsų korneris, kampas ar ne trenerių komanda ir būna labai daug trenerių arenoje. Ir kovos metu visi šaukia patarimus, kaip reikia mušti, kaip reikia duoti. Girdit ar užsifokusuojate kovą? Aš negirdžiu. Aš ir ne. Gal kartais gerai išgirsti būtų, bet aš negirdžiu. Aš girdžiu savo kampą. Savo kampą girdžiu, nes mano draugas rėkia visą rajoną. Tai girdžiu, bet ta prasme, kartais būna, aišku, taip emocijos užverda, kad jau ten kovojat, kad nieko nebegirdi. Bet šiaip dažniausiai girdžiu kampą savo. Bet žmonės, ką aplinkui rėko ir panašiai, nelabai. Ta prasme, aš iš vis, sakau, matau tik tai save ir priešininką, viskas, kai lipu į ringą. Bet gali girdėti ir gali daryti, klausyti. Tai pavyzdžiui, kartais treneris šaukia, ką daryti, o tu vis tiek eini darai savo, ar ne, kažkokią tai strategiją, ar pasikliaujate savo kampų, savo trenerių? Aš taip. Pasitikiu irgi, bet aš jau daug metų šiaip dirbau vienas. Tėtis mano treneris būdavo, kol dar sveikatos turėjo. Šiaip su treneriais dažniausiai nesutardavau. Tai aš vis dar toks buvau savamokslis. Ir turėjau savo stilių, neturėjau vis dar tokį stilių, kaip ten dažniausiai mokinau, tai baziškai. Pas mane yra tam tikrų dalykų, kur aš dažnai, pavyzdžiui, teinu į salę ir man sako, blogai darai. Nežinau, sakau, man eidavosi anksčiau. Kaip ir gerai, man. Tėtis mokino taip, žinai, sovietų mokykla būdavo. Tai, o dabar kitaip, pavyzdžiui, žinai, visokių tokių niuansų, kur aš labai savotiškas. Man dažnai susako, kad su manim labai nepatogu daug muštis. Aš to nejaučiu. Man daug maž patogu. Man dažniausiai šitą pasako ir aš galvoju, gerai, good to know. Bet, vis tiek dirbam toliau. Dimeri, pasakojai, kad sakai ir gatvė, ir ne, teko pasimušti. Jo, žymiai daugiau negu varžybose. Žymiai daugiau. Tai jeigu Kaune gimė saugęs, tai o Jėzus. Tu irgi nesakai. Tai Dainavos rajonas. Jo, aš panemu. Anksčiau būdavo rajonai prieš rajonus. Kiekvieną dieną beveik būdavo. Aš ėjau rusų mokyklos dar tais laikais, dar buvo čia Kaune. Tai dar šalia buvo 2 lietuvių mokyklos. Tai labai dažnai. Tarp mokyklų? Taip, tarp mokyklų. Labai dažnai. Tai rusai ėjo iš jaunimų. Ne? Į Puškiną, ne? Ne, Kauno jaunimo čia prie Saboninės. Okay. Iš pradžių Tito Masiulio pirmo bazės, bet paskui iš ten buvau pašalintas. Ir iš ten. Išprašytas? Išprašytas, perėjau kitą. Kokį patiekalą geriausiai gaminat patys? Turit firminį, kad Kad nustebint panelę, ar savo nustebint, ar kaip? Aplinkinius. Kad nustebint žmonę ar savo, kurį gamini? Ne, save. Firminį, kur. Aš savo mėgstu, gal ir nelabai gerai, bet mėgstu pasikepti bulves labai. Pasiemu specialius prieskonius, tokius įsikepu bulves, vagoniuką pasidarau salotas, tai man būna pasaka, aš mėgstu bulves. Aš taip dažnai negaminu, aš tik rytais gaminu ir vakarais, o dieną kažkur mieste tenka. Nes dėl darbo, arba dažniausiai iš įpročio irgi. Bet kokį patiekalą tu geriausiai gaminė, kur sakai, mano firminis, aš žinau, kad aš jį nesugadinsiu, pasiemu produktus. Nieko savo. Kulinarinė nėra mano didžiausia. Šašlykus turėtum? Darau, bet ne taip topiškai kaip mano tėtis, pavyzdžiui. Aha, bet tėčio firminis? Firminis. Mes kiekvieną sekmanį renkamės su šeima ir tėtis daro šašlykus. Bet tu skaitaisi tikras armėnas ir mama armėnė? Ne kopija, ne grina veislis. Tai ir mama ir tėtis armėnai? Taip. Aš čia gimęs augęs.
O per kiek laiko lietuvių kalbą išmokai? Tai labai greitai, taigi darželiai, visą kitą. Tai jeigu nuo mažens iš karto Nuo kalbama mažens, ta nu, kalba, bendrai, tai- aišku, tai ką Man aš lietuvių kalba labai Nu. pirma, aš armėnų, rusų, anglų, man antroji, trečia vieta. Nes Bet armėniškai kalbėjau. Kalbu, jo. Bet ne geriau negu rusiškai, manau, nes kartais Susipainioja, nes žinai. angliškai tai irgi panašiai kaip armėniškai. Koks muzikos stilius patinka labiausiai? Aš nesiklausau muzikos. Ai, tu kalbėjai, kad visiškai. Labai retai. Nebent kažką išgirstu, užstringa man tada kokias 4 dienas prasiklausau tiek. Jeigu žinai, ko tu nori. Bet taip, nebloga daina, irgi užstrigus. O Viršilos dainą girdėjai nors vienas? Tai 20 dainų išleidęs. Ta nakties ritmu. Va. Dar galvojau pajokauti ir išeiti tos dainos. Po to Jau nusprendžiau, kad aš tai buvau išėjęs. Na, jo, bet jeigu tu būtum nustebęs, jeigu aš išeičiau. Gali Po to išeit. nusprendžiau, kad ne. Bet galėtum išeiti ir paprašyti, kad Remiga padainuotų. Vai, Paskui atgal, nes kad gal grįžti. O žiūrėkit, vis tiek, visi, sakykime, nu ne visi gal taip, sakykime, dauguma pradėjo sportuoti, kažkieno tai motivuoti. Kai kurie motivavosi žiūrėdami ten tos filmus su Schwarzeneggeriu, su Van Damme, ar ne, su Brusliu. Kas jums iš tų herojų toks buvo, kur topinis, kur, žiūrėdavot visus filmus? Aš žinau, jau nuo vaikystės suprasdavau, kad ten suvaidinta. Aš žinau, kad tikrai ten taip nebus, jeigu aš Ne, gatvėje. tai aišku, kad taip, bet... Aš dėl to nemėgstu tų filmų žiūrėti tokių. Nes man išgirdo, tai jeigu būčiau vienas šovės, jūs nebūtų atsikėlęs. Kas čia per vaidybą? Bet turėjai kokį filmą, kur žiūrėdavai jie? Gladiatorius. Nu, bet Gladiatorius iš naujų čia. Nu, 2000. Nu, 2000. Tai mes 91 patys. Nu, 9 metai buvo gladiatorius. Nu. Kaip išėjo. Man tai va, sakau, šitas buvo... Drakonų kovos. Drakonų kova. O šiaip tai man motivacijos ne filmai suteikė, o tėtis, kai dar turėjau tėtį, tai ta prasme, jisai 8 metų, man buvo 8 metais, mane visą laiką, aš matydavau, kaip jis sportuoja su mano mamos broliu. Ir man patikdavo žiūrėti, kaip jie ten sportuoja, tos atsispaudimus viską daro. Tai aš nuo to pradėjau. Kažkaip vis tiek nori ryšį su tėvu ir panašiai, tai kartu eidavau ir sportuodavau. Tavo Dimirį irgi jo tėtis treneris. Taip, nu jisai pats kovojęs. Jo. Buvo Sovietų Sąjungos čempionų, ten Armėnijos čempionų 15 kartų. Labai daug visko buvo, po to nustojo. Tai aš su juo irgi treniruodavausi, kai dar galėdavau. Dabar biškai su sveikatos iššys yra. Tai nelabai gali, dėja. Ok, kokios prognozės dvikovai jūsų? Aš tai prognozijas ką, atiduosiu visą save, treniruojuosi, ruošiuosi ir bus matyti, kaip bus. Bet... Atsinu, per preskonferenciją pasikeitė, o gerai. Ne, tai Jau paprasme, realistiškiau žiūri. konferenciją Ten reikia buvo- pahypinti ar ten panašiai, buvo- bet aš kiekvieną savo varžovą visą laiką gerbiau ir gerbsiu, bet ta prasme, aš žinau, kad atiduosiu viską save, kad tave nujungt tiesiog ir viskas. Padarysiu viską. Jeigu neišeis, vadinasi, tu buvai Turėsiu geresnis. Jeigu neišeis, tu buvai geresnis ir viskas. O žiūrėkit, buvę kada nors knockdownuose, kovų metu per karjerą? Aš tik tais per kepinis. Aha. Nuo rimkus. Vienam paauglystėje ten, bet aš... Palauk, neseniai Jododis nebuvo tas išjungęs. Ne. Ar tada kažkas maišo. Atviršiai gal ten buvo, aš neišjungiau šiaip. Iš tikrųjų ten tai buvo. Nežinau, kažkas man sakė, kad tu kažkokį Jododį buvo, tave Jododis buvo išjungęs. Ne, atviršiai ten buvo. Supratau tada, nes čia žmonės meluoja tada. O šachmatais buvai pralošęs nors kartą? Šachboksą ar aplamai gyvenime? Nu, šachbokse. Ne. Ne? Taigi sakai, pralašai per Bet konferenciją ten vieną kartą. gavosi pagal bokso taškus. Pagal šachmatus buvo lygiosios, pagal bokso taškus anglui davė pergalę. O kiek raundų buvai, kad atsikojo visus raundus? Taip, tai šitą kovą ir buvo. 11 raundų visi buvo. Bet tai geras, po bokso sėsti vėl prie šachmatų lentos, taigi rankos. Kiek raundų? Nu, čia O reikia. bokso raundai ten vyksta šachmatuose 3 minutės ar 3 2? ir 2. Kaip sustarsit? Tai ta prasme, nėra federacijos kažkokių taisyklių, kaip susitarėt? Tai yra... Man, dvi pavyzdžiui, federacijos. tu sakėsi pasaulio čempionas šito sporto. Tai kaip pasaulio čempionate vyksta? 3 minutės buvo. 3 minutės kova, 3 minutės šachmatai. Taip. Šakiai net 4 buvo. Pirmoji federacija 4 minutės šachmatai, 3 minutės bokso. Dabar padarė 3-3 visur. Sulyginam. Ir pasaulio čempionate, kai dalyvai, kiek buvo dalyvių? Ne, vienas. Kam? Vienas. Tai atrinko jį kaip geriausią ir mane kaip geriausią. Ir Ai, tai jūs tik dviesi dalyvaut? Jo, čia nėra tos mėgėjai, kur, arba nebūtinai mėgėjai, olimpiniai, kad eina taip. Kad 20 yra yra. toks, jo, bet aš dažniausiai stengdavausi tose didžiosiose scenose pasirodyti. Anglijoje buvom irgi Royal Albert Hall, žinai? O ten buvo vienas irgi renginys labai didelis. Ir dar kitose tokiose Odų arena irgi buvo, bet atšūkė paskutinį momentą. Okay. Tai dar tokių keletą buvo panašių. Žiūrėkit, rungtyniaujama ir ringe,
kai kurie sportininkai sako, parungtiniaujam ir išėjime. Aš ten kietesnį padarysiu išėjimą. Žinau, kad Remiga ruošiasi. Išėjimui? Jo, tu žinau, kad tavo nei vienas niekur, kiek žiūrėjom, išėjimas, nėra, kad paprastas būtų. Bet čia štangos spaudime tai buvo. Jo. Kovose aš labai susikoncentruoju į pačią kovą. Okay. Aš galiu po kovos padaryti šau, bet prieš kovą aš nenoriu. Ne? Man reikia išeiti. Susikaupti. Tai kad kovoju į svatę žiūrėjau, tai išėjai kaip kalėdų senis. Taip, nes... Kalėdinė nuotaika buvo. Ir tas buvo, ir nežiūrėjau taip rimtai tą kovą. Tai man patiko išėjimas, kaip senių nusigrimavai, gerai atrodė. Aha. Nes galvoju, kažkaip štangos stumimas, bent vienas žmogus kažką daro, neteina kaip kiti. Aš dėl to ir norėjau tą nišą patekti. Sprogo, buvo ten nemažai tokių porą variantų, bet vis tiek neatsirado nei tų... Rėmėjų? Jo, rėmėjų ir visą kitą. Nebuvo taip. Tas sportas, jis nėra toks. Ten Amerikai kažkur kartais moka, vieną kartą Arnold Classic buvo laimėjęs, irgi biškis sumokėjo, bet ne way too much. Okay. Tai iš to neužsidirbsi, bet kai yra meilė kažkam, tai ir nemokamai darys. Bet tave ir atsimena tada. Jo. Tave ir atsimena. Ir kai padarai daug tų šou, tai pas mane buvo, tie šou prasidėjo gal nuo, 20 metų gal. Tai atrodo, gerai padarėjau 2 metus, 3 metus. Kaip dar save aplenkt, žinai? Laimėjai Arnold Classic, ar aš taip? Laimėjau, taip. Ir tipo mažai moka? Jo. Žuvo Arnold Classic vienas aukščiausių... Jo, bet matai, Arnold Classic daro daug kur. Ir Amerikoje daro, ten daug moko, taip. Daro Europoje, daro Afrikoje. Tas Arnold Classic nėra vienas per metus. Tai bet Švarco nepaspaudė ranką? Jo, nebuvo ten, nebuvo. Tai nebuvo pirmais metais, aš nuvarėjau 2 metais. Ir susidėjau Švarco kostiumą. Su veidu ir... Ir nebuvo? Ir nebuvo. Jeigu jo nebus, tai aš būsiu Švarcu. Žiūrėkit, paskutinis momentas. Žinau, kad abu rankose esate laikę kortas. Mes su Viršila kalbėjom, sakiau, Dimeris čia buvo atėjęs, fokusų parodė mums. Sako Viršila, aš irgi galiu parodyti. Fokusų? Jo. Nu, davai. Galit man kortas duoti? Su Lietuvos talentas dalyvai? Aha. Tada vanas neklydo mano draugė. Kas pirmas? Jis labai įdomu pamatyti. Aš ne magas. Tai suskimokė, ar ne? Kažką su korto moku. Tai parodyk jam tada. Ar man nori parodyti? Nu, tai abiem parodys, tik pasižiūrėsiu. Pabandysim. Į mintimis. Pasižiūrėsiu, kokios čia kortos. O šiaip kortom gyvenime padeda, vat, pavyzdžiui, susibendrauti, tu nešiojas, pavyzdžiui, kortas, kompanija kažkokia, matai, kad truputėlį tokia situacija, ką čia, kaip čia sakai, žiūrėkit. Pussy magnet. A ne? Taip. Vienas geriausia. Nu, tai gerai. Nesakykit kortą. Aš pats galiu pasižiūrėti. A ne? Čia kas? Kitos kortos, a ne visiškai? Taip. Čia va. Žiūrėkit, paimu kaladę. Ir šitą kortą padedu ant viršaus. Dabar žiūrėkit. Nuimu nuo viršaus ir kišu ją į patį vidurį. Dabar uždėk ranką. Žiūrėk man į akis. Stebėk. Pagavai? Taip, aišku. Šitas triukas daromas, daug triukų daromas per šitą metodą. Aha. Gerai. Labai geras. Gerai, kad žinai šitą. Gerai. Užskaitom. Jeigu žinai šitą metodą, labai gerai. Mano klasiokas buvo, turėtum tikrai žinot Nikolas Kin. Taip, Nikolas. Klasiokas? Taip. Bet jis ir mano šulį mokinosi. Tik jis buvo biškai vyresnis už mane porą metų. O tai tu kur su mokinaisi? Kauno Versmės viduriniai. Ok, bet jis tikrai pabaigė mano mokyklą. Ne, ta prasme, Aleksejus Jegorovas yra jo brolis. Aha. Nu, tai Nikolas Kin, tai mes biškai sumaišom. Nikolas Kin yra jo brolis, Aleksejus. Okay, tai jo, tai jis pas mus kiekvieną kartą ateidavo visą laiką iš, ta prasme, kai vakaronės būna, dar kažką ir darydavo triukus. Žiauriausias buvo, kaip metė kortą į stiklą ir atsidarė kortą stikle kažkaip. Net neįsivaizduoju, kaip. Tai jis jau ten nuo mažens, ten iš vis tam 6 metų. Pažįstu. Aš kažkaip anksčiau renginiuose su juo susitikdavau nemažai su Nikolu. Ir buvo, kad jis negalėdavo dirbti ir man duodavo darbus. Gerai, tai jeigu tu žinai šitą double lifto techniką, tai reikia kažką parodyti, ko tu nežinotum tada. Gerai, įsirink kortą. Bet kokią? Apart 6 širdžių, gerai, bet kokią. Man pasižiūrėti? Bandyk. Neblogai. Gerai. Parodyk, jie gal netikėjos. Tai jisai to paduoda. Aš tai galvosiu. Gerai, pabandom dar kartą. Galiu aš tai padaryti šitą? Tu šitą? Na. Pabandyk. Ne, ta prasme, tu padaryk man, tada aš įsirinksiu kortą. Davai kitą padarysiu, nes tą patį, žinai, vis dar, tikras magas. Gerai. Nerodo. Rodykit. Ypač kai 2 kart parodai, tai dažniausiai jį prigauna daugiau.
Bet mergoms jis negalėjo. Taip, negalėjo. O moki kortas apkeisti, kaip yra viena korta, tarkim, čirvutuzas, kitoj būgna ir tik rankos sujuda. Jo, yra toks Nes Nikolas, man atsimenu, rodė, taip, čiuk, pasikeitė. Tik rankos sujuda, apsikeičia kortas. Jo, tai čia panašiai kaip tu darai, žinok, prieš tai. Panašiai, okei, vėl įsink kortą. Taip, bet gal darai. O, prašom, jo, prašom, aišku. Bet kokią? Tik nešitą. Dėkui. Smini? Taip. Aha, gerai, dėkui. Ok. Paimam dabar dalį kaladės. Oi, matai kaip nervuosi. Prieš tai taip nebuvo. Gerai, pasakyk dabar sąžiningai. Čia jokio tikrai skirtumo. Ar čia matai savo kortą, ar ne? Ne? Ką parodė, ne. Tikrai ne. Ja? Ok. Gerai. Dar įdedam, tarkim, kažkur čia ir ką turim. Pusę kaladės atdarytą ir pusę kaladės uždarytą. Teisingai? Dabar tavo korta buvo ketvirtukas vynų. Ne. Pradžiūrėk ranką vėl. Ir atsimni, pusė buvo daryta, pusė uždaryta. Ir dabar žiūrėk, visą susidarė. Ir tik vieną kortą turime daryti. Geras šitas. Gerai sugalvojai. Širdis. Tai ką, kolektyvas, truputėlį pasišnekėjom, fokusai Marokusai, tai tikri fokusai koviniai bus jau kovo 22 dieną, TwinSBet arenoje. Tai mūsų akistatos paskutinis momentas, galite vienas kitam perduoti kažkokią tai specialią žinutę. Ką norėtumėt? Svarbiausia be traumų, gero pasiruošimo ir kovo 22 ateiks savo geriausią versiją. Ačiū. Aš linkiu irgi be traumų svarbiausia, gerai pasiruošti ir pašokti tango dviese. Aš vienas negaliu šokti. Super. Ačiū. Viršila ir Dimeris. Kovo 22 dieną TwinSBet arenoje, Impact dvikova. Na, o visą informaciją, be jokios abejonės, jūs galite rasti bushido.lt ir qokfights.com socialiniuose tinkluose. Taip pat pasiekite ir Dimerį, pasiekite ir Viršilą socialiniuose tinkluose, jie skelbia ten pačių įvairiausių naujienų. Galite kažką tai paklausti, užkomentuoti. Na ir be jokios abejonės, vyrukai turi ir savo promo kodus, kuriuos postina socialiniuose tinkluose. Tai ir bilietus, ir transliacijas galėsite įsigyti su nuolaida. Ačiū ir iki. Ačiū. Visom. Pasaulinis turnyras KOK World Series. Kovo 22 diena. Vilnius. TwinSBet arena. Visa informacija bushido.lt.